Susidėlioja iš tikrųjų samprata apie verslą, iš tikrųjų susidėlioja, nes Evgenijus tikrai yra praktikas, profesionalas ir savo verslę pradė iš tikrųjų kitaip dėlioti, nes orientuojasi į naudą žmonėm, tai yra pagrindas, kad sukurtą vertę žmonėms duot maksimaliai, kiek jie nori, ko nori, nes anksčiau tokia samprata buvo kaip ir savo viską, savo, bet iš tikrųjų tai žiauriai klaidinga, žiauriai klaidinga. Turim koncentruotis į naudą žmonėms. Tai va, čia daug kam yra nesuprantama iš tikrųjų, bet tai reiktų giliai pagalvoti iš tikrųjų visiems. Situacija, visai gyvenime situacija, aš manyčiau, yra jos įdomios. Ir kai supranti, ką galiu pakeisti savo gyvenime iš tikrųjų, kaip įtakoti visą šitą, tai aš galbūt vertinčiau taip, kas pasikeitė, gal situacijos nesakyčiau, kas buvo prieš tai, bet kaip, kokia mano reakcija aplamai į verslą, į, sakysim, į verslo specifiką, nuo ko prasideda verslas, kaip daryti verslą, ką reikia pradžiai prieš pradedant verslą žinoti, o ne taip, kaip pas mus priprasta, žinai. Sukariam, padarom, o paskui galvojam, ką darysim. Jo, atsiranda problemas ir tada už galvos visi susėmė. Tai va tas iš tikrųjų davė tokį teigiamą supratimą. Ir dar tokie, va, sakysim, labai davė didelę reikšmę prisėmimas atsakomybės 100%, nes iš tikrųjų mes kažkaip visi žiūrim per pirštus iš tikrųjų, tai čia padės valstybė, padės draugai, kažkas tai kitas, bankas padės ir tu būsi ten laimingas, verslus ir tau sėksis. Tai toli gražu nėra taip, žinai, nes iš tikrųjų pats 100% sakingas už tai, kokie bus mokesčiai, kokioje valstybėje darysi, kas tau bus klientai, kas bus partneriai ir taip toliau. Na, mintis idėjas iš tikrųjų atsirado didžiulės, nes jeigu imant aviečių ūkį, nes turim aviečių didžiulį ūkį, tai labai plačiai tos tie patys vektoriai, kryptis labai plačios iš tikrųjų atsiveria, tos pačios rinkos į Europą, gamybos procesai, iš tikrųjų dabar kūrėme brendą, kuris pasirodys Lietuvoje, pasirodys Europoje, iš tikrųjų vizijos labai didžiulės pasikeitė. Šiaip pati samprata, sakysim, atsirado toks, nežinau, įgūdis iš tikrųjų, būtent mokymo dėka. Nes, sakysim, realiai galiu dabar kiekvienoje situacijoje rasti sprendimą, galiu važiuoti į bent kokią lygą dėrybas iš tikrųjų, nes kažkaip pasidarė net pačiam įdomu susitikti su domiais žmonėms, su stipriais žmonėms, save įvertinti, save pamatuoti. O taip. Tai ir asmeniškai gavai iš tų pačių. Tai be abejo labai daug iš tikrųjų. Ką asmeniškai gavai savo kaip asmenybė, pačių mokymo. Ką gavau, iš tikrųjų supratau, kad reikia kaip asmenybei pačiam kurt vertę, asmenybės vertę, kaip tu sureaguosi situacijas, kaip tu spręsi tas situacijas. Vat būtent iš tos pusės iš tikrųjų, nes ir santykiai šeimoje, manau, kad pagerėjo. Čia, aišku, antroji pusė turėtų atsakyti šito klausimu, nes būkim savikritiški iš tikrųjų, bet iš tikrųjų viskas eina tik tais į pliusą. Atsirado efektyvumas, iš tikrųjų procentais sunku pamatuoti, nes matot, pas mus verslas toks yra, sakėsim, surištas su žemės ūkiu, tai čia kaip ir yra toks jis ilgalaikiai perspektyvų ir labai sunku pamatuoti, bet iš tikrųjų patys sprendimai yra visai kitokie, kitaip vertinamos situacijos. Iš tikrųjų, žymiai pasikeitė, tuoj pagalvosiu, kas čia labiausiai. Labiausiai įstrigo, kad viskas priklauso nuo mūsų pačių, kokie žinias gauni, su kokiais žmonėms bendrauji, nes būtent su kuo bendrauji, tą realiai gyvenime ir turi, nes dauguma galvoja, kad darysiu verslą ten, bendrausiu su tais, kurie valdo sumuštinius ir turėsi ten didžiulį verslą, tai ganėtinai visi klysta smarkiai iš tikrųjų, nes ir kai susitinki naujo lygio žmonės, susitinki tie, kurie yra pasiekę daugiau, sakysim, ne žemesnio lygio kaip pats, tai iš tikrųjų rezultatai keičiasi labai stipriai. O
kiek žinau ir net pagal save sprendžiu, kaip ateinam į verslą, per kokią slypam problemas, per kokią slypam nežinojimus, tai čia yra, nu, nežinau, čia baisu pagalvoti apie tai, iš tikrųjų, koks kelias praeitas iki to ir dėl to atėjau ir čia, kad pasigilinti žinias, sužinot to, ko nežinom iš tikrųjų ir pasirodo, kad tikrai daug ko nežinom, o tas, kuris įmasi verslo, tai kaip paprasto dalyko, tai labai klysta, iš tikrųjų, pradžiai siūlyčiau ateiti iš mokyklą, susibalansuoti save, ateiti verslo BC, o tada jau iš tikrųjų galėsit pradėti startuoti ir su gerais tempais iš tikrųjų. Užsimti veiklą jau galėsit. Taip, taip, nes be šito, tai, nu, nežinau, čia galima kovoti su vėjo malūnais, bet laiko gaišimas iš tikrųjų. Savybės iš tikrųjų stiprus žmogus. Savybės va, buvom stovyklai iš tikrųjų visos, iš tikrųjų tokios ganėtinai įdomios, labai konstruktyvus, greit sprendžia situacijas, sakysim, įdomus, daug žinantis, daug siekiantis, mąstantis teisingai, nes ir pas atrodo jau pradedi mąstyti tą linkmę, kaip jis mąsta ir viskas iš tikrųjų įdomu, yra ko pasisemti iš tikrųjų kiekvienam, čia net nebejoju iš tikrųjų. Nu, palinkėjimas ateiti verslo BC, tai čia 100%. Nemėginkit kur dviračio, nes jau yra sukurtas iš tikrųjų ir negaiškit laiko, negaiškit pinigų, negaiškit energijos, negaiškit sveikatos. Būtent čia šita vieta, nuo ko reikėtų pradėti startuoti iš tikrųjų, nes, sakysim, nu, čia prasideda pats tas kelias.